Sveiki, šiandien noriu Jums parodyti keletą darbelių ir pirmam iš jų reikės šakelių, žirklių tokių, šakutės paprastos, siūlų, tai gali būti kokių tik norite spalvų. Aš pasirinkau rožinę, baltą beveik ir raudoną. Ir aišku, reikės karštų klijų. Ir ką aš darau, tai imu nedidelį gabalėlį siūlą, atsikirpu, perkišu per šakutės vidurinį tarpelį ir prilaikydama ranką palieku. Tuomet imu siūlą, kuriuo vyniosiu. Ir tiesiog suku aplink šakutę prilaikydama, kad nenuslystų. Geriausia būtų, kad tai būtų ištisai vienas ant kito siūlai, bet gali jeigu truputėlį nuslysti, tai nieko tokio. Tuomet taip pat per tą siūlą, kuris buvo likęs, perkišu, suveržiu ir užrišu. Tai ne taip paprasta, kaip atrodo iš pirmo karto. Ir kai užveržiu, tuomet nuimu nuo šakutės. Tuomet nukirpsiu tą siūliuką, kuris yra jungia su kamoliu. Ir laikydama už tų kitų dviejų siūliukų, paimsiu vėl, aprišiu dar kartą ir suveršiu stipriau. Kad tiesiog mano burbuliukas tikrai nepasileistų. Tuomet imu savo žirklutes, jos yra iš susiuvimo rinkinio ir padarau paprastą akutę, tą vadinamą pomponsą. Ir kai tai padarau, tiesiog imu karpyti, lyginti paviršių. Kai manau, kad jau pakanka, sustoju. Na ir štai prigaminau visą krūvą tokių pomponsų. Ką darau toliau, tai paėmiu ir nukerpu tiesiog tą siūliuką, nes man jo nereikės. Aišku, po to pamačiau, kad gal visgi reikia palikti, buvo galima pririšti, bet aš nusprendžiau klijuoti karštais klijais. Tai galite pasilikti ir rišti, arba galite kaip aš nukirpti ir klijuoti karštais klijais. Ir nukarpau visus kitus. Tuomet imu karštus klijus, savo jau paruoštas šakeles iš to didelės krūvos, surinkau man patinkančias, apkarpiau, suformavau, išsidėliau, pasimatavau, kur dėsiu, kur klijuosiu, na ir bandau klijuoti. Iš tikrųjų, iš pradžių tupdžiau tiesiog taip, po to paimdavau ir šakelę tarsi apkabindavau. Na ir taip šakelė po šakelės išdėliojau, kur man patogu, kaip man gražu ir panašiai. Kiek dėti burbuliukų galite sugalvoti, pasirinkti patys, galbūt daugiau atrodytų geriau. Aš jau kiek spėjau padaryti, tiek spėjau padaryti ir jeigu darbus noro, galbūt kažkada papildysiu. Buvo pati mintis išbandyti, padaryti ir padariau, įgyvendinu ir tiesiog nusprendžiu pasidalinti tuo ir su jumis. Taigi ir koks gavosi rezultatas. Rezultatą aš esu visiškai patenkinta ir atrodo tikrai įdomiai. Galbūt tų burbuliukų iš tikrųjų norėtųsi ir daugiau, galbūt labiau pasiskirščiusių, bet kai klijavau, šakelės buvo atskiros, aš jums nesudėjau į vieną vietą. Kitas darbelis yra paprastas, jam reikės folijos, iš storo kartono iškirptos tokios širdies, ir be abejo karštų klijų. Imu foliją ir lankstau maždaug centimetro storio juostelėmis, perlenkiu gal 7 kartus.
kai jau manau, matau, kad folija yra ganėnai tvirta, nuplėšiant, aš tą darau dažniausiai ant stalo kampo ir tiesiog paėmusi taip persuku ir tokia suformuoja tarsi dubenėlius, kaip vieną kartą paėmime ir taip susuku visą juostelę. Svarbu laikyti ganėtinai stipriai, bet neperspausti sukant, kadangi folija visgi yra dar sukimo metu ganėtinai minkšta ir gali suplyšti. Galutinius lapelius štai taip užlankstau. Na ir ką darau toliau, tai imu ir suku tiesiog taip, kaip buvo man persisukusi juostelė, taip ir suku tokį mažą apskritimą. Ir susiformuoja tokia gėlytė. Na ir padarau vėlgi tiek, kiek atrodo, kad užteks. Kartais pasimatuoju, kartais ne. Kažkurios gaunas truputį laisvesnis, kažkurios tvirtesnis. Ir imuosi klijavimu. Klijuoti klijų reikia iš tikrųjų nemažai, prispaudus palaikyti. Ir tuomet dedam viršui pirmiausia ir apačioje ir tuomet iš visų pusių tolygiai dėliojam vieną prie kito. Ir taip visą širdelę, ko sudėliojam. Tą sujungimą kraštelį rekomenduoju dėti, kad iš karto būtų prispaustas prie kito. Na ir štai kas gavosi. Na ir trečias darbelis reikia iš to paties kartono iškriptų širdelių, siūlų, karštų klijų. Ir žirklių. Žirklių čia jau reikėjo iškirpti širdelėms, galima su tomis karbuotomis, galima su paprastomis karbuotomis, kaip matote, yra paprasčiau užvynioti siūlus. Darbelis iš tikrųjų yra paprastas ir mano vaikai, kai kurie širdelės bandė daryti, labai jiems patiko, tai čia galima puikiausia visus netgi darbus pritaikyti su vaikais. Iškirpus širdelės iš paprastomis žirklėmis, galbūt bus sudėtingiau, bet šitokiu būdu užvynioti tikrai labai patiko. Ir yra paprasta. Na ir užklijuojam siūliuką, tik rekomenduoju naudoti ne geltonus, o skaidrius klijus. Pritvirtinu siūliuką pakabinimui ir štai kas gavosi. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki susitikimo kitose video.